Čia nebuvo jokių spragų Kauno Žalgirio komandos gynyboje ir Gregoras Pučka nepataiko. O tuo tarpu Jonas Vaitas čia kamuolį išdrįs. Kęstutis Marčiulionis. Ir gražiai čia dar ką pabaigė. Jonas Vaitas įsiklamėlis aplodismentų netgi. Klubo gerbėjo dabar nepataiko iš trijų taškų zono. Tomas Varnalis ir sukūrėms samyti taškų. Pakabina kamuolį Varnalis. Jonas Vaitui šiek tiek dėmių centimetrų ir klubo prasbūtų gimėtų sulaukė. Just a man.